Ne pats pyktis yra problema, yra santykis su pykčiu, yra problema kaip ir visur kitur. Ne žmonės yra problema, ne mūsų partneriai, ne mūsų darbai, ne pinigai, ne aplinka yra problema, o mūsų asmeninis santykis su tais dalykais. Tai šiuo atveju ir mūsų asmeninis santykis su pykčiu. Todėl pykčio nereikia keisti, naikinti, transformuoti. Tai yra jūsų gyvybės šaltinis, tai jūsų yra gyvybinė energija. Arba nu, dalis, labai didelė dalis jūsų gyvybinės energijos, jūsų autentiškumo. Mums reikia visiems persižiūrėti savo santykį su pykčiu, kas, kuo aš tikiu, kas man gali nutikti, jeigu aš pykstu. Ir kas man gali nutikti, jeigu aš kitiems žmonėms sukeliu pyktį. Ir jeigu mes nuėmam visas mūsų tas emocinį foną, tai iš esmės tame nėra jokios tragedijos ir jokios bėdos. Tame yra tik santykio ir konceptų ir įsitikinimų, susirinktų tikėjimų ir patikėjimų per mūsų visą gyvenimą apie pyktį ir santykį su juo.